Sveiki gyvi, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Seime kelia skinasi siūlymai dėl naujų mokesčių. Daugiau naudos ar žalos jie atneš. Šį vakarą kalbėsiu su Seimo nare valstiečių frakcijos atstove Agnė Širinskienė ir Laisvosios rinkos instituto vyriausia ekspertė Indrė Genytė Pikčienė. Sveiki gyvi. Labą vakarą. Taigi, pradėkim iš eilės. Šiandien po pateikimo Seime pritarta automobilių mokesčiui. Palyginti su pirminiu siūlymu jis gerokai pasikeitė. Mokestis dabar bus planuojama, kad jis bus vienkartinis, mokamas tik kartą Lietuvoje registruojant automobilį. Ponia Širinskienė, jūs kaip viena iš projekto rengėjų, ar galite pasakyti, kodėl reikia šito mokesčio? Na, to mokesčio pirminis tikslas yra CO2 arba taršos mažinimas ir, kaip žinia, Europos Sąjungos įsipareigojimai Lietuvai sako, kad nuo 20 iki 90, iki 30 metų per tą dešimtmetį Lietuva 9% privalo sumažinti CO2 dujų emisijas. Tai šiuo atveju Lietuva yra tiesiog ne dėl europinių įsipareigojimų, tam tikra prasme priversta imtis įvairių priemonių. Tai yra viena iš pirmųjų priemonių. Ir dėl ko mes švelninome tą vyriausybės poziciją, tai iš tikrųjų buvo diskusija apie tai, kad na, mes turime pakankamą laiką kaip valstybė, dar 10 metų, pasiekti tą siekinį 9% emisijų sumažinimą ir pradedame tą daryti mažai žingsneliais. Viena vertus, įvesdami pirmosios registracijos mokestį, antra vertus, dalį vėlgi mokesčio surenkamų lėšų skirdami miškų plėtrai, nes Europos Sąjunga beje taip pat pripažįsta ir miškų plėtrą kaip vieną iš priemonių CO2 emisijoms mažinti. Tai dabar pagal jūsų pateiktą siūlymą 15 milijonų eurų per metus planuojama surinkti pinigų iš to. 15,7. Taip, o tai kiek dabar miškam bus skirta? Tai šiuo atveju, kaip žinia, Konstitucinis teismas yra pasisakęs, kad įstatymas negali nustatyti procento ir taip apriboti vyriausybės teisės formuoti biudžetą. Tai šita teisė yra paliekama vyriausybei kiekvienais metais įvertinus tiesiog paskirti tam tikrą nuošimtį, kur jau vyriausybė mato esant tikslinga. Bet žinant tai, kad siekiame tų 9% emisijų sumažinimo, tai be abejo, kad turės būti na, tam tikri skaičiai, kurie nemažai. Ponia Pikčienė, kaip jums atrodo šis mokestis? Ar jis iš tiesų paskatins gyventojus rinktis mažiau taršius automobilius? Šitas mokestis realiai labiausiai palies tuos gyventojus, kurie na, apskritai tos manevro, finansinės manevro laisvės turi nepakankamai daug. Tai iš tikrųjų jie renkasi tuos taršesnius automobilius, ne dėl to senus taršesnius automobilius, ne dėl to, kad jie nenorėtų naujesnių, tiesiog dėl to, kad neįperka naujesnių. Tai sumažinant ir apmokestinant jų galimybės, tikrai tų daugiau finansinių svertų įsigyti mažiau taršų automobilį neatsiras. Ir mano akimis tai yra mokestis skirtas, na, sakykime, papildomoms pajamoms į biudžetą, nes vis tik tų biudžeto pajamų yra nepakankamai įsipareigojimams vykdyti ir dėl to mes turime tiek daug neišgvildentų visuomenėje mokesčių pasiūlymų. Kitas dalykas, tas taršumo aspektas yra ir dalis, kuri turi būti skirta miškams, jinai atsirado pakankamai netikėtai ir pakankamai neseniai, jinai anksčiau nebuvo, taip, anksčiau apie tai juk nebuvo kalbama. Tai ir dar jos ta tokia, sakykime, neapibrėžta dalis yra, kaip sakot, yra laisvės laipsnis vyriausybėje nuspręsti, tai mano akimis tai yra maskavimas to tokio galutinio tikslo, nes na, tikslas aiškus, kad reikia papildomų pajamų. Taip, kitas mokestis, nekilnojamojo turto mokestis, šiandien Seimas taip pat po pateikimo pritarė valstiečių frakcijos siūlymui ir vėl jisai pakeistas. Finansų ministerija siūlė kartelę nuleisti iki 100 tūkstančių, dabar jinai nuleidžiama iki 150 tūkstančių. Ponia Širinskienė, kodėl? Na, kartelė, kurią siūlė finansų ministerija, ypač jeigu kalbant apie daugiavaikės šeimas ir šeimas, kurios turi neįgalius vaikus, ten dar atskiras yra tarifas, taip pat buvo labai skausmingas įvertinant tai, kad na, daugiavaikės šeimos natūralu, kad turi gyventi didesniame būste, vien dėl to, kad jos yra na, reikalinga yra tam tikra erdvė. Ir šiuo atveju šeimoms tas mokestis būtų be galo pasijutęs.
Tai mes pakeitėme ir šiek tiek sušvelniname mokestį tiek neįgaliesiams, tiek šeimoms daugiavaikiams, tiek ir be abejo tą tradicinį ar įprastinį tarifą, kuris dabar siūlome 150 tūkstančių, o ne 100 tūkstančių, kaip kad siūlė vyriausybė. Tai dabar pagal pirminį variantą buvo planuojama papildomai surinkti 8 milijonus eurų į biudžetą. Kiek dabar jūs planuojate surinkti? Kalba eina apie 4 milijonus eurų, bet manau vyriausybė, kuri privalo teikti išvadą, tikrai tuos skaičius patikslins. O kam bus skirti tie 4 milijonai eurų, jeigu mokestis bus priimtas? Na, visi mokesčiai mes puikiai suprantame, kad yra skirti tam tikriems tikslams. Tai tiek automobilių registracijos mokestis, tiek bankų mokestis, tiek prekybos centrų mokestis, tiek ir šis mokestis įeina į tas rytis, kurios yra socialiai jautrios ir kurios yra reikalingos papildomų investicijų. Tai yra, tarkime, vaiko pinigai. Europos komisija yra pasakiusi beje šių metų ataskaitoje, kad vaiko pinigai yra efektyviausia iki šiol Lietuvoje priimta skurdo mažinimo priemonė. Tai yra natūralu, kad valdantieji įvertindami ir Europos komisijos pasisakymus stengiasi vaiko pinigus atitinkamai didinti. Tai ar aš teisingai suprantu, dabar išplėsdami nekilnojamojo turto apmokestinimo bazę, surinktus pinigus jūs skirsit skurdo mažinimui ir vaiko pinigams? Taip, ir be abejo, mes turime ir kultūros rytį, turime ir švietimo darbuotojus, kurie beje turi pakankamai daug nerimo dėl jų atlyginimo didėjimo. Tai tiesiog siekiant perskirstimo yra natūralu, kad toms rytims, kuriams yra reikalingas finansavimas, lėšos yra vienas iš šaltinių tai mokesčių. Ponia Pikčienė, ar teisingai jūsų požiūriu nekilnojamojo turto pajamas iš nekilnojamojo turto skirti vaiko pinigam arba ten atlyginimam kultūros darbuotojų? Na, tai skamba labai, kaip sakyti, gražiai, kad keliaus tie pinigai vaiko pinigam ar mokytojų atlyginimam, bet matome, kad vien Seimo kanceliarijos išlaidų didėjimas yra virš 4 milijonų. Tai čia realiai opozicija siūlo, ko mes tikrai nesame. Tai yra biudžeto projekte ir iš tikrųjų tai yra analogiškai tiek, kiek tikimasi surinkti iš to nekilnojamo turto mokesčio bazės praplėtimo. Dar norėčiau prie pačio mokesčio grįžti, nes buvo paminėta, kad bus išlygų daugiavaikiams šeimoms, bet iš tikrųjų ne visos daugiavaikės šeimos yra neturtingos ir negalinčios turėti mokėti mokesčių. Kodėl diskriminuoti pagal vaikų skaičių, tai išlieka klausimas. Kitas klausimas, kodėl vieno asmens šeima su vaikais tokiu atveju neturi kažkokių tai išlygų. Nu, tiesiog tas mokestis nėra iki galo išdiskutuotas ir jisai iki šiol kelia klausimą. Tai va būtent, kodėl į tai neatsižvelgiama, nes tai yra pakankamai irgi socialiai jautru ir tai kelia mano žiniomis būtent viena vaikės, ta prasme, vieno suaugusio šeimos, jos patenka į tas pačias rizikos grupės ir yra finansinių problemų. Ponia Širinskienė, iš tiesų 4 milijonai eurų valstybės biudžeto mastu yra labai nedideli pinigai. Ar verta dėl to įvesti naują mokestį? Kitaip sakant, praplėsti jau esamo mokesčio bazę. Na, jeigu jūs paklaustumėt kultūros ministro ir paklaustumėt, ar 4 milijonai moksleivio kultūros pasų yra dideli ar maži pinigai, tai aš manau, jūs gautumėt natūralų atsakymą, kad yra milžiniški pinigai, kuriuos jisai džiaugtųsi turėdama. Bet žiūrėkit, tai ponia Širinskienė, kai mes vertiname biudžetą, tai tie 4 milijonai, jie taip, kai kuriams reikmėms tenkinti, tai yra pakankamai didelės lėšos. Ponia Širinskienė, bet pasaulio praktika rodo, kad lėšos surinkamos už nekilnojamojo turto mokestį yra skiriamos tikslingai savivaldybėm plėsti ir gerinti gyventojų infrastruktūrą. Jūsgi kalbat apie kultūros pasą, apie pinigus moksleiviam, apie vaiko pinigus. Ar čia taip teisinga? Bet jūs puikiai žinote, kad ir dabar nekilnojamo turto mokesčio dalis, tiesa didžioji eina į valstybės biudžeto, mažesnė dalis eina į savivaldybių biudžetą. Tai neišvengiamai mažesnė dalis mokesčio pateks savivaldybėms. Bet savivaldybių finansavimas, jeigu žiūrėtumėm su kitais sektoriais, tai kiek man teko matyti biudžetą, tai tos eilutės didėja pakankamai įspūdingai. Gerai, dar vienas mokestis, bankų mokestis. Kokia dabar yra valdančiųjų pozicija dėl bankų mokesčio? Na, mes remiame kolegų iš Lenkų krikščioniškų šeimų frakcijos registruotą pasiūlymą. Vertiname ir Europos valstybių patirtį, kuri vėlgi, jeigu žiūrėtumėme tą pačią Skandinaviją, Švediją, tai lygiai taip pat yra diskutuojama dėl labai panašaus modelio bankų mokesčio įvedimo. Tiesiog jie tą bankų mokestį iš tiesų pripažįsta, kad naudos valstybės saugumo užtikrinimo tikslams, tai Švedija tiesiog nuo vieno BVP iki 1,5 didins gynybos pajėgumus.
ir jiems reikia apmokestinti bankus. Mes lygiai taip pat turime tą poreikį. Bankų mokestis, jeigu žiūrėtumėm, arba finansinių rinkos dalyvių sektoriaus mokestis yra progresinis savo esme, taikomas nuo 300 milijonų apyvartos. Tai taip, ponė Širinskienė, bet ar jūs įvertinot galimas rizikas šito mokesčio? Štai aš jums pacituosiu, Lenkijos banko asociacijos ekspertas Mariušas Zigerevičius apžvelgė prieš trejus metus Lenkijoje įvesto finansų rinkos dalyvio mokesčio pasekmes. Tai finansų rinkos dalyvio mokestis yra labai panašus, ką jūs siūlote bankams. Ir štai jo teigimu mokestis žalingas ir bankams, ir klientams, ir visai šalies ekonomikai. Smarkiai išaugo paskolų palūkanos ir iš Lenkijos traukė užsienio kapitalas. Ar nemanot, kad ir Lietuvoje bus tas pats? Na, man tikrai tenka apgailestauti, kad kartais bankai taiko galbūt ne visiškai etiškus dalykus, perkeldami mokestinę naštą ir mokėdami ją ne iš savo pelno, bet apmokestindami mūsų piliečius. Lietuvoje tokio grasinimo, kad bankų asociacija tą padarys, buvo, dėl tos priežasties mūsų frakcija yra kreipusis į bankų savininkus. Tai jūs sakot, kad bankai čia grasina tai, ir jie yra neteisūs. Ką mes išgirdome, tarkime, jau turėdami du atsakymus, tai ne vienas iš bankų, kurie atsakė, nepasakė, kad jie jau yra paskaičiavę, kad Lietuvos rinkai palūkanos ar kiti dydžiai, kuriuos taiko bankai, kils. Na, Lietuvos bankų asociacija skaičiuoja, kad ilgalaikė žala ekonomikai bus 4 kartus didesnė nei trumpalaikė nauda. Labai gaila, bet jie tiesiog manipuliuoja ir nesitardami su tais motininiais bankais, kurie yra toje pačioje Skandinavijoje. Pone Kišienė, jūsų nuomonė kokia apie bankų mokestį? Apie Skandinaviją nereiktų kalbėti, nes ten tokio mokesčio nėra. Toks mokestis, tai planuojamas, bet dar neaišku, kad ar bus. Toks mokestis yra Lenkijoje, yra Vengrijoje, buvo Slovakijoje, bet buvo atšauktas ir iš tikrųjų tai ta situacija jinai parodė, kad na, tai nėra išdiskutuotas iki galo mokestis. Pats Europos Centrinis bankas tokiam mokesčiui kelia labai daug klausimų ir netgi mano, kad tai gali pakenkti šalies būtent finansiniam stabilumui. Bet pagrįžkime šiek tiek žingsnio atgal ir apskritai, na, vis tik pagalvokime, ką mes darome su savo mokesčių sistema taip karšlygiškai ir neišdiskutuoti ją kaitaliodami. Tai nėra tvaru ilguoju laikotarpiu. Vis tik Lietuva dar nėra tokia šalis, kuri turėtų brandžią ekonomiką ir apskritai mes bandome konkuruoti, pritraukdami tiesioginės užsienio investicijas tam, kad išliktume konkurencingai, kad padidintume savo aukštą pridėtinę vertę kuriančių veiklų svorį ekonomikoje. Ir na, tas mokestinės sistemos, kuri yra pagrindinė dedamoji verslo aplinkoje, komplikavimas yra tikrai nepalankus ir natūralu, kad mes tą darydami atpurtome naujų žaidėjų atėjimą tiek į bankų sistemą, tiek į prekybos sistemą, o tie nauji žaidėjai yra kertinis elementas kainų mažėjimui ir natūralu, kad mes įvesdami tokius mokesčius, kurie realiai finansinės fiskalinės naudos biudžeto pajamoms daug neduoda, mes užkertam kelią. Na, iš bankų mokesčio planuojama surinkti 52 milijonus eurų, tai gerokai daugiau negu iš nekilnojamojo turto bazės plėtimo. Tai gerokai daugiau, bet na, realiai viso biudžeto, sakykime, kontekste tai yra labai nedaug. Ir esame peržvelgiamės biudžeto išlaidas, kur iš tikrųjų ir yra kertinė sritis, kur reikėtų ieškoti rezervų, būtent tiek atlyginimų didinimui, tiek sutaupimui, tai tų rezervų tikrai yra labai daug. Jau vien pasiklausius valstybės kontrolės buvusios vadovės iš viešųjų pirkimų. Vadovės iš viešųjų pirkimų apie milijardą galima buvo sutaupyti, tai apie kokius mes pinigus kalbam, tai yra na, visai kita kategorija, kitas mastas. Ir čia reikėtų valdantiesim priminti jų viešojo sektoriaus reformą, kurią jie pažadėjo prieš keletą metų, kuria turėjo būti pasiektas efektyvumas tiek švietimo srityje, tiek aukštojo mokslo srityje, tiek valstybės valdymo, bet tų rezultatų nėra, jų nebuvo pakankamai ir natūralu, kad dabar paskutinę minutę norima naujų mokesčių pagalba pritraukti naujų lėšų, kad būtų galima kelti vaiko pinigus, kurie taipogi kelia daug klausimų. Vis tik vaiko pinigai yra dalinami ne vien tik tai tiems, kuriems jų tikrai reikia, o visiems, aš žinau, daug šeimų, kurios yra pasiturinčios, bet vis tiek tos vaiko pinigus pasiima. Tai Lietuva nėra tokia pasiturinti valstybė, kad galėtų užsiminti tokią labdarą. Vis tik tai nėra tvaru. Gerai, ponia Širinskė, ne dar vienas mokestis, prekybos tinklų mokestis, tai turbūt ketinimo apmokestinti prekybos tinklus irgi neatsisakysite.
Ne, tikrai šio ketinimo neatsisakome. Jisai manytumėm, kad netgi bus palankus smulkiajam ir vidutiniam verslui, žinant tai, kad na, yra mokesčio progresyvumas ir jisai yra skaičiuojamas nuo tam tikros prekybos centrų apyvartos, kurie leik, mano žiniomis, patenka beros tik tai 4 didėjai prekybos centrai. Tai šiuo atveju aš manyčiau suaktyvės ir konkurencija rinkoje. Ir beje, kaip parodė tos pačios Lenkijos patirtis, tai mokesčio surinktos lėšos tikrai gali būti sėkmingai panaudotas. Gerai, iš naujų mokesčių planuojamos pajamos jau yra įtrauktos į kitų metų biudžeto projektą. Ponia Širinskienė, ką jūs darysite, jeigu Seimas vis dėlto jūsų siūlymams nepritars, naujiems mokestiniams siūlymams? Na, aš manyčiau, kad valdančioji dauguma puikiai vertina, kad biudžetas turėtų būti priimamas laikantis fiskalinės drausmės, kad jisai turi būti subalansuotas ir aš tikrai labai sunkiai patikslinsiu klausimą, ar jūs turit planą B? Jeigu naujiems mokesčiams bus nepritarta, ką jūs darysit? Atsisakysit kai kurių pažadų dėl vaiko pinigų didinimo, dėl pensijų didinimo ar skolinsit? Na, aš manyčiau, kad valdančioji dauguma siūlydama mokesčius įvertina, ar jinai turi balsus mokesčiams priimti ar ne. Skaičiuojama, kad šešėlėje sukasi nuo 1 milijardo iki 1,5 milijardo eurų. Ar nebijote, kad nauji mokesčiai dar labiau padidins šešėlį? Tikrai nebijome ir tikrai galim tik tai nekartą priminti, kad vyriausybė ir kartu Seimas nekartą yra ėmėsi priemonių ir to paties šešėlio mažinimui. Puikiai žinome galų gale ir tuos teisės aktus, kurie yra svarstomi tiek vyriausybėje, tarkim, kalbant apie turgaus sektoriui esantį šešėlį, pas mus dabar ir teisės ir teisėtvarkos komitete iš esmės baigiam įrengti ir na, prevencinį pobūdį turintys teisės aktai kaip civilinio turto konfiskavimo įstatymas, tai tikrai yra kompleksinių priemonių, kurios tiek stengiasi preventyviai veikti šešėlį, tiek kartu ir stengiasi. Bet tas šešėlis kaip nemažėja, taip nemažėja. Ponia Pikčienė, kokių grėsmių matote jūs? Šešėlis yra labai jautrus cikliškumui, ekonomikos cikliškumui ir kuomet yra ekonomikos pakilimas, tai yra pastaruisiais keletą metų, tai labai natūralu, kad na, tas šešėlis traukiasi, nes žmonės iš principo nėra jau savaime norintys šešėlėje lindėti ir finansiniams sąlygoms gerėjant, jie patys yra linkę neslėpti savo pajamų. Vis tik dabar, besikeičiant mokestinį aplinką, ypač kalbant apie smulkų į verslą ir kalbant apie tuos vadinamuosius verslo liudijimus, tai tas segmentas šešėlių yra itin jautrus ir jeigu verslo liudijimą, sakykime, panaikinus žmogui susidaro tikrai pakankamai tiek biurokratinės naštos, tiek, sakykime, administracinės ir ta mokestinė našta padidėja, tai patrauklumo šešėlio jam išauga ir tai gali paveikti atitinkamai ir šešėlio pajamas ir iš jų surinkimą. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, mūsų laikas dėja baigėsi. Apie naujus mokesčių siūlymus Seime kalbėjome su Seimo nare Agne Širinskienė ir Laisvosios rinkos instituto vyriausiai ekspertė Indrė Genytė Pikčienė. Ačiū visiems žiūrėjusiems, kita laida Lietuva tiesiogiai rytoj tuo pačiu metu.